Praėjusį sekmadienį Šiaulių miesto savivaldybės stadione paskutinį kartą šiais metais buvo žaidžiamos A lygos rungtynės. Namuose Šiauliai priėmė šio sezono čempiono titulą iškovojusi Panevėžio Ekraną. Dar iki šių varžybų buvo aišku, kurias vietas galutinėje įskaitoje užims abi komandos. Per pirmąsias 15 minučių aktyvumu apsikeisdavo abi ekipos. Vienai nustojus pulti, puolimo imdavosi kita. Pirmąjį išpuolį Ekrano vartininko patikrinimui atliko Mantas Kuklys. Galingą jo smūgį vartininkas atrėmė. Kitoje aikštės pusėje mūsų komandos vartininkui tiesiog pasisekė sugauti kamuolį, kadangi šalia stovėjęs komandos draugas galėjo jį pakreipti kita linkme. Pirmasis Ekrano įvartis krito 17 minutę. Pabėgęs nuo gynėjų, Paulius Janušauskas nuginklavo mūsų vartų sargą smūgių pažemę į dešinį vartų kampą. Nieko nelemenčiose varžybose Panevėžio ekipa išsiveržė į priekį. 1-0. Dvi Ekrano atakos iš eilės. Pirmoje gerai sužaidžia Šiaulių komandos vartininkas Tadas Simaitis, kitoje Ekrano futbolininkui pritrūko tikslumo realizuoti smūgį. Šiauliai atsilikinėdami stengiasi išlyginti rezultatą. Viena realiausių progų – pelnyti įvartį pirmajame kelinyje. Sužaidus pusvalandį rungtynėse, teisėjas parodė pirmąją geltoną kortelę. Ir ją išvydo svečių komandos žaidėjas Valdas Trakys. Panevėžietis, net kovojęs kamuolio iš varžovo, labai susinervino ir pargriovė kitą Šiaulių komandos žaidėją. 35 minutę Šiaulių žaidėjas įmetė kamuolį į Ekrano baudos aikštelę, kur jį neleistinai ranka sustabdė Ekrano žaidėjas Nerijus Sasnauskas. Prie kamuolio stojo Mantas Kuklys, kuris nusprendė realizuoti šį smūgį. Per 41 minutę Ekranas padidino savo persvarą rungtynėse. Panevėžietis Žilvinas Banys smūgiavo į vartus, tačiau Šiaulių vartų sargas Tadas Simaitis kamuolį atmušė, deja, tiesiai prieš save. Ir Giedrius Tomkevičius pasinaudojo šią situaciją, griūdamas padvigubino skirtumą. Kamuolį nukreipti į vartus nesudrukdė ir šalia buvęs šiaulietis. Kitoje aikštės pusėje Manto Kuklio smūgis iš labai toli praskriejo šalia vartų. Pirmas kėlinys pasibaigė panevėžiečiams pirmaujant rezultatu 2-0, tačiau jau ne kartą teko matyti, kaip šiauliečiai antrajame kėlinyje atsitiesia ir sugeba persverti rezultatą. Su tokiomis nuotaikomis ir gali ir laukia antrojo kėlinio. Antrąjį vis dėlto aktyviau pradėjo Ekranas. Šioje atakoje bandyta net 3 kartus pasiųsti kamuolį į vartus, tačiau visus juos nesėkmingai. Ekrano žaidėją pargriovęs šiaulietis išprovokavo Nerijus Sasnauską reikalauti iš teisėjo geltonos kortelės. Tačiau teisėjas stovėjo tvirtai ir geltonos kortelės neparodė. Vis dėlto sekančiame epizode geltono kortelė buvo parodyta. Bet ne šiauliškiui. Už grubų žaidimą nubaustas Ekrano legionierius Tavi Ran. Po baudos smūgio žaidimas persikėlė į Ekrano baudos aikštelę. Po Pauliaus Drublionio perdavimo kamuolį tiksliai į vartus pasiuntė Nauris Bulvitis, tačiau šoninis arbitras nusprendė, jog šiauliškis smūgiuodamas į vartus buvo nuošalyje. Šiauliams sušvelninti rezultato kol kas nepavyko. 62 minutę į Šiaulių vartus krito trečiasis, bet toli gražu ne paskutinis įvartis. Pasižymėjo Ekrano futbolininkas Paulius Janušauskas, įmušęs iš labai aštraus kampo. Atakos kryptis keitėsi net 3 kartus. Praėjus vos 2 minutėms ketvirtąjį įvartį savo komandai galvą pelnė Nerijus Sasnauskas. Žaidėjai po perdavimo liko tik paliesti galvą kamuolį ir šis nuskriejo į Tado Simaičio saugomus vartus. Šiauliai atsilikinėjo nuo čempionų 4-0. Po Ekrano kampinio į Šiaulių vartus vos neįskrieja dar vienas įvartis. Bet vartus atsaugo Šiaulių komandos žaidėjas. 66 minutę Šiaulių komandos žaidėjas Vaidas Šileinas užsidirbo paskutinėje geltoną kortelę sezone. Vaidas netrupučio nesiginčijo su teisėju dėl jam skirtos bausmės. Šiaulietis atsiprašė varžovo už grubiai sužaistą situaciją. Į 67 minutę į Šiaulių vartus įskriejo taip pat paskutinis sezono įvartis. Valdo Trakio pirmąjį smūgį Simaitis atrėmė,
tačiau antruoju bandymu ekrano polėjas jau nesuklydo. Šiaulių komandos vardininkas buvo sušaudytas gulintis ant žemės. Rezultatui tapus 5-0, žiūrovai ir toliau reikalavo Šiaulių komandos įvarčio. Besibaigiant kėliniui, ekranas dar kartą užgulė Šiaulių komandos vartus. Kamuolys praskriejo pro šalį. Kitoje aikštės pusėje realią galimybę turėjo Rokas Urbelis, tačiau jam nepasisekė gerai pasiekti kamuolio, tad šis išskriejo į užribį. Paskutinė ekrano ataka, kuri galėjo dar padidinti persvarą. Tačiau turnyrinėje lentelėje vienas ar du įvarčiai praleisti ar įmušti pakeitimų nebūtų atnešę. Ekranas šiame sezone iš viso laimėjo 20 rungtynių. Trejas pralaimėjo ir iškovojo 5 lygiąsias. Panevėžiečiai savo varžovams įmušė 46 įvarčius, praleido 12 ir iškovojo 65 taškus čempionate. Jie tapo turnyro nugalėtojais. Kauno futbolo-beisbolo klubas Kaunas iškovojo 16 pergalių, patyręs 5 pralaimėjimus ir sužaidė 7 varžybas lygiosiomis su 55 taškais tenkinosi antrąją vietą. Trečioji atiteko Vilniaus Vėtrai, kuri iškovojo 14 pergalių, patyrė 8 pralaimėjimus ir 6 kart sužaidė lygiosiomis. Šiauliamsgi atiteko 7 vieta. Nesėkmingai susikloščiusi sezono pabaiga privertė mūsų komandą iš 5 vietos nuslinkti kur kas žemiau. Šiauliai iškovojo 5 pergalės, 4 kart sužaidė lygiosiomis ir patyrė 14 pralaimėjimų. Jei mąstytume, kas būtų, jeigu būtų, tai Šiauliams iki 5 vietos lentelėje pritrūko vos 5 taškų. Sezono rungtynės, jau tikriausiai būtų laikas ir kalbėti apie visą sezoną. Tikriausiai gerai vertinti negarbą. Tai taip, 7 vieta prieš paskutinę, pernai prieš paskutinę. Tai turbūt nepadarėm nei žingsnelį į priekį, aš sakyčiau, vertinčiau, tai tikrai turbūt patenkinamai. Gilesnių priežasčių reiktų ieškoti biškį dar praėjęs laiką kažkiek, tai bet tikrai šiai dienai galiu tiksliai pasakyti, kad nei komandas užimtas žaidimas, nei užimta vieta, nei žaidimas šiandien paskutinėse varžybose. Turbūt paskutinės varžybos parodė, kad tikrai verti tik 7 vietas esu. Apie kitą sezoną. Ar jau galit kažką sakyti? Ne, apie kitą dabar šiai dienai tikrai nieko negaliu pasakyti. Nieko konkretaus tikrai. Nu, kad komanda bus, tai tikrai turbūt bus, bet konkrečiau sunku kažką pasakyti. Planuojat stiprintis ar jaunimu rimtis? Jaunimas gerai, bet reikia, kad kažkas jam dar ir padėtų. Nu, šiandienos situacija parodė, kad vien su jaunimu sunku. Bet kažką konkrečiai pasakyti tikrai nieko negalėčiau dabar. Jūs sezoną pradėsite anksčiausiai, ateinantį. Ar jau galit pasakyti, kada planuojat susirinkti į pirmasis treniruotės? Taip, aišku. Džiaugiamės, kad laimėjom tą čempionatą. Kitas dalykas, tas laimėjimas mums sutrumpino atostogas iš kitos pusės, bet tas, sakykime, tik tai tuo džiaugiamės savo laimėjimu ir rinksimės gruodžio 17. Pradėsim vėl, kadangi ir atsovau turim Lietuvą sandraugos turnyrą, tai vat, pradedam gruodžio 17 ir toliau judėsim. Ar daug žaidėjų iš komandos pasibaigia yra kontraktai ir ar planuojat stiprintis? Ne, tai čia natūralu, kad yra pasibaigia.